tai bus, pažiūrėsime, nes vartininkų vėliavėlės. Tomas Vazdinskas labai aktyviai įsijungė į kovą. Labas. Smūgis labai galingas, smūgis iš toli. Tadome visą dėmesį turbūt žiūrėjimai, permatį į baudos aikštelę. Ten proga smūgį, Davidas smūgas, Ogana nuošalė. Kamuolys atsiduria vartų tinkle, tačiau anksčiau buvo iš... Košius. Tomičius laiku iššokęs perima kamuolį, Manzoro. Manzoro, nėra nieko aplink. Čia Limičevskio duona, kurios paragauti neleidžia Linas Klimavičius. Smūgis, Davidas smūgas vietoje. Gerai sužaidė ir gynėjai Manzoro. Link vartininko aikštelės, Davidas smūgas kamuolį atmuša. Dabar kamuolys lekia virš vartų. Manzoro iš toli, kamuolys atšoka prieš Davidą smūgą ir nors atrodė, kad kamuolys Žalgiriui gyvenyti ir nepavyko. Štai dabar, smūgas! Na, gal eksperimentinė negalima jūs vadinti, pasakykime taip, yra žaidėjų, kurie rečiau būna startinėje sudėtyje, o čia norėjau sakyti pirmasis įvartis, bet jis bet vėl buvo praradę, tiesa neilgam. Ataka kairiojo kraštu, daug žaliai baltų baudos aikštelės, smūgis ir dar vidurio potencialą tokio įmu Valdas. Urbonas atremas, vienas smūgis dar kartą ir kamuolys vėl pas Davidą smūgą. Saulius Mikuliūnas kita vertus šiandien. Oi, kaip permetamas kamuolys, Lukošius kairė koja ir dabar jau blokuojamas jo smūgis. Blokuotų smūgių rekordą galbūt gali pasiekti. Perdavimas, smūgas, stumtelį dabar Markiniosas šiek tiek gynė gretose. Ant atsarginių žaidėjo tik du atsarginiai. Du atsarginiai žaidėjai, smūgas! David. Baravykas. Markiniosas. Manzoro. Markiniosas! Ir... Na kaip? Trauma, kitas atvejs, gal jeigu rezultatas išliks panašus, koks dabar yra, toks pat, gal vienas iš jų gali pasirodyti. Skersinės! Atlanto žaidėjo absoliuti dauguma savo baudos aikštelėj prie jos ribų, smūgis iš toli, kamuolys lekia vėl šalia vartų. Jurkas į kairę, Slingardas į baudos aikštelę! Niekas, nieko niekada. Slingardas. Šimkovičius. Į baudos aikštelę atmestas kamuolys, smūgis, kamuolys virš vartų, Markiniusas. Perdavimas, smūgas. Kamuolį išmuša Davidas smūgas, Slingardas. 4 minutės pridedamos. Papildomos 4 minutės, dar kartą perdavimas, kamuolys už aikštės ribų. Kinisas vėl prie baudos aikštelės, į baudos aikštelę, Malecas kamuolį numeta. Ar bus smūgis, Malecas, nėra. Žalgiris turėjo galimybę ir tai yra viskas. 0-0 ir labai gali būti, kad Atlantas laidoja Žalgirio šansus.